Krepšinio bičiuliai, bet save LKL savaitgalį uždarysime Telšiuose. Telšių arenoje jau už mažiau nei 3 minučių dvikova. Šeneris. Donavičius arčiau krepšio. Ir Nikerimono čia gynybą. Nori įtraukti ir komandos draugus. Girardo metimos netaiklus, Leslie Nikerimonas. Girardas tik pajautė, kad turi šiek tiek erdvės, iš karto atakuoja, negalima leisti. Tai tiek ir tai reikia, ypatingai metikui, geram metikui įmesti pirmą metimą yra labai svarbu. Čia didžiai Feneris atkovoja. Po užtvaros atakuoja, čia labai netaikliai, dualą ima kamulį, nėra ten pražangos. Bet greitajame pūlime čia daug erdvių, Kozijas Girardui šis tik krepšio. Pavieniai veiksmai. Ir tokie neužtikrinti perdavimai, jau ne pirmas toks, kur tiesiog varžovams į rankas kamuliai, Darylas dualą. Čia brinkė vieną ir tai nesiklyjoja tas žaidimas iš pokrepšio. Gal tu čia? Aikštės gynyba, bet viską keičiant, tai mišri, kaip mano vienas pirmųjų trenerių likvydavo, mišri gynyba. Eidžia Inglišas, smeigia tritaškis. Daugiau imtis, daugiau pats mesti, bet keletą klaidų išmušė jo pačią tokią emociją. Oi, oi, Nikerimonas taiso. Per mažiau nei 15 minučių tai yra solidu. O čia irgi neką mažiau solidu. Ką jūs kriukė, stabdo? Kobesko perdavimas Feneriui. Šis atakuoja krepšį pats čia. Nelengvas metimas. Aukšto lygio krepšinį, aišku, jau metė 12 ar 13 net metimų, bet... Nevėžiu to reikia, kad reikia gero žaidimo, kad laimėtų. Nu, Mitas Ebo pašaukdino du varžovus, Vaitkus laisvas, 3 taškai. Nu, Mitas Ebo, perduimas Matui Vaitkui, šis laisvas, 3 taškai. Bet iškrintas svarbus žaidėjim. O, čia gražus Inglišo perdavimas, Danavičiaus. Jis pats užbaiginėjo takas, kiešio ranko Meidžiai Inglišas. Lengvas chaosas rungtynėse ir tą chaosą nutraukė Mitas Ebo. Šiandien jau demonstravo savo atletiškumo dualą. O ką jūs brunkė rodo savai? Mažikiečiams Sabeckis paliko už nugaros dualą, surado už nugaryje Džonsi Kolinsą. Nelengvas ir metimas. O čia Jonas Zakas nutraukė perdavimą, jis greitajame poliume akrobatiškai taip iš pokrepčio. 60 taškų, žaidžiant namuose, tai labai prasta. O jo, jo, ir čia dar viena klaida, 4 greitoje atakoje, Nevėžys OptiBet. Žiūrėjau, daugiau, Valunta 2, Vanderlistas 3, Urkis 1 minutė. O! Šiandien 12 minučių aikštelėje praleido Nedas Montvila, Ebo klaida, Feneris greit toje atakoje. Panašu, kad viskas jau neberenks atakos, kadangi Nevėžis OptiBet ištiksės. Daug čia laiko dar liko ištiksėti, nors jau visi muša delnais.